ITV naujos kartos televizija pristato rungtynes tarp Alytaus Dzūkijos ir Vilniaus ryto po į viršų ir na, tai yra be abejo viena karščiausių lygos komandų tikimybių laimėti šias rungtynes ir pratesti pergalių seriją. Tuo tarpu Dzūkijos šansai vertinami 17%, ryto kapitonas Arnas nepasiekė. Dzūkai stengiasi žaisti greitai ir po to Marinėlį yra rimčiausias. Tikro aukšto žmogaus. Bičkauskis, 3 taškai. Pirmasis tikslus grįžti į žaidimą. Rakolas Siponauskas iš toli, 3 taškai. Greitai žaidžia Marinėlį, 3 taškai. 11 jau visai aukšto tempą. Marinėlį apsidairė aplink, atakuoja krepšį pas, 2 taškai. Na, šiandieną viskas tenka sekundės atakai, Žemaitis visiškai laisvas, Bičkauskis nespėjo prie varžovo, 3 taškai. Žiūrėsime, kaip atrodys šis krepšininkas tikrai po ilgesnės pauzės. Lukas Uleckas iš toli, kėlina minutę. Ir šeimininkai žaidžia tikrai labai rezultatyves rungtynes. Gaudė Lukas, 3 taškai. Tos aikštelėje prieš kubą sekundė metimas ir pataiko, susirena Rinkūnas, 54. Rytų nepavyko, Rinkūnas krašte laisvas, jis uždarė antrąjį kėlinį identišką. Ir dabar atsidodo kamuolį, atakuoja Uleckas, 3 taškai, štai toks Monevičius. Turi labai greitą pirmąjį žingsnį, Kitsingas, 3 taškai, jo tikėtis. Kitsingas iš toli, antrąjį iš eilės pataiko Kristianas ir be galo sunku bus šeimininkams atsilaikyti prieš rytą. Būtent ketvirtojo kėlinio antroje pusėje, 2 taškai ir pražanga. Netiksliai, proga sužaisti greitai, Marinėlį, 2 taškai, lygu. Radzevičius prieš Rinkūną, Sehodas iš viršaus. Marinėlį. Kairė ranka, Echodas blokuoja varžovą ir na, koks tas galutinis rezultatas bus. Modestas Paulauskas iš viršaus, iš kiek toli pradėjo 2 žingsnius. Tu visiškai nepasiruošė Vilniečiai tokiam spaudimui, Echodas iš viršaus. Vilniaus rytui net 33 taškus sostinės komanda surinko ketvirtajame kėlinyje 95-86.